Sveiki, šiuo metu esame Merkinės krašto muziejuje. Šiandien čia jūsų laukia išskirtinė laida apie Merkinę. Nuostabią visą Dzūkijos gamtą, Varėnos rajoną, tiek daug visko. Ir ši laida yra išskirtinė, kad jūsų čia laukia net du išskirtiniai pasakojimai. Taigi keliaukime į epizodą ir to jau visko pasiklausysime. Taigi šiuo metu atvykome į Merkinę ir šalia manęs apie Merkinę ir jos apylinkės man papasakos Žygimantas Buržinskas, Merkinės krašto muziejaus mokslinis darbuotojas, archeologas. Sveiki, Žygimantai. Sveiki, sveiki. Tai pirmiausiai, aš asmeniškai Merkinėje lankausi ne pirmą kartą, bet atvykęs į šitą muziejų, aš sužinau daug naujų dalykų ir man visas šitas miestelis nušvito naujomis spalvomis. Ką žmonėms, kurie galbūt nėra buvę Merkinėje, jūs galėtumėt pasakyti, kad pirmas dalykas, ką turėtų žinoti žmonės? Pats pirmas dalykas, tai savaime man ateina į galvą, kaip galima nežinot Merkinės jau šiomis dienomis. Tai Merkinės piramidė yra, kurią Merkinės piramidė, tai čia yra toks šone esantis dalykas, bet iš tikrųjų pastaruoju metu įvairiais kanalais žiūrint ir žiniasklaidos, ta prasme ir kaip tam tikrų asmenybių net čia buvimu, tai kažkaip tas Merkinės, kad jos nežinoti, man būtų keista, nes vis dėlto Merkiniai pastaruoju metu yra toks tikrai jaučiamas savotiškas renesansas, kada ir kūrės ir verslas, ir paslaugų sektorius įvairus, ir turime tikrai dar daug planų, ką čia padaryti. O šiaip tai aišku, Merkinė, kuo turi asocijuotis, turbūt Lietuvoje ir pietų Lietuvoje, tai pirmiausia, Merkio ir Nemuno santaka, nes Merkinės piliakalnis vis dėlto tai yra tikrai, aš neabejoju, viena gražiausių Lietuvos vietų. Man asmeniškai Merkinė asocijuojasi su laisvės kovomis, nepasipriešinimo kovomis, partizaniniu judėjimu. Ta partizaninė kova, kuri čia vyko, taip, jinai Merkinė turėtų tą, jeigu mes kalbėtumėm būtent apie tas pasipriešinimo kovas, tai Merkinė tikrai turi iškilti irgi kaip vienas iš tų taškų. Adolfas Ramanauskas Vanagas buvo atkovojęs, gal sakykime, taip Merkinė? Jo, 45 metų gruodį yra tas, jau irgi, aš manau, pakankamai žinomas faktas, tie, kurie domėsi partizaninė kova, tai gruodžio mėnesį įvykęs Merkinės puolimas. Partizanai iš esmės buvo užėmę Merkinę. Kaip suprasti, reikia pokario tos miestelius. Tai pokario miestelis, kaip Merkinė, yra iš tikrųjų sunaikintas, subombarduotas karo metais taškas, kuriame įsikūrė okupacinės struktūros, okupacinė kariuomenė. Ir tai yra toks iš esmės fortpostas, į kurį įeiti partizanui, ta prasme, tai yra praktiškai mirties nuosprendis. Puolamas Merkinės miestelis, tai yra būtent kaip sovietų kažkoks atsparos taškas šitam regione. Ir taip, jam pavyko, išvaikė juos, ta prasme, tai aišku, su pastiprinimu jie grįžo, bet jie tikrai parodė, kiek 45 metais partizanai gebėjo padaryti. Ir iš esmės galėjo stoti atvirą kovą ir tikrai, ta prasme, sovietų struktūra tikrai ilgai suko galvą, ką daryti, nes jie niekaip negalėjo įsitvirtinti. O galima sakyti, kad Dzūkija ir išskirtinai Merkinės apylinkės, aš asmeniškai esu didžiulis pasipriešinimo visų kovų gerbėjas ir labai mėgstu skaityti visą literatūrą, kas susijęs su tuo. Galima sakyti, kad šitas visas regionas buvo aktyviausias visoje Lietuvoje? Aš manyčiau, kad taip, nes ir gamtinės tos sąlygos buvo tinkamas čia kovoti, nes vis dėlto tie miškų masyvai yra. Ir plus, matyt, kažkuo pasireiškia ir tas dzūkiškas būdas. Kažkas tame yra turbūt. O koks yra dzūkiškas? Tikras dzūkas koks yra? Jisai turbūt nuoširdus ir turbūt tas kažkoks tikėjimas, užsivedimas, jisai turbūt irgi prie to prisidėjo. Šiandieniniam turistui, kuris šiandien nori kuo daugiau sužinoti apie visas šitas kovas, kas yra pritaikyta Merkinės apylinkėse, galbūt ką reikėtų pamatyti ir ką reikėtų išskirti. Toks kaip ir traukos taškų, tai aišku, yra Merkinės muziejus. Čia galima tikrai išgirsti daug ir ta prasme. Iš jūsų paties. Ir ne tik iš manęs, ir Mindaugas Černiauskas, ir aš, tikrai mes šiek aktyviai dirbam. Vis dėlto Merkiniai organizuojam ir žygiai, yra parengtas ir iš esmės maršrutas Vanago, iš esmės, kuris realiai jo kovos keliais. Turime Merkinį kryžių kalnelį vadinamą, tai yra, mano galva, tai yra tiesiog pagrindinis, kaip ir pietų Lietuvoje, memorialas, būtent Dainavos apygardai, būtent partizaniai tai kovai skirta vieta, tai ją tikrai būtina aplankyti. Ir aišku, būtent pagal tą kelią, kuris yra sukurtas, kaip turizmo toks maršrutas, tai irgi tikrai būtina tos aplankyti taškus, nes ten yra ir bunkerių vietos pažymėtos, ir tos buvusios tam tikros sodybos, kurios susijusios,
kurios galų galę slėpė tas partizanus ir panašiai. Labai dažnai žmonės nustemba, kai jam pasakau, kad Merkinėj stovėjo 4 bažnyčios, iš viso netgi 5, jeigu su užmiesčiu skaičiuojant, 2 vienuolynai, Dominikonų vienuolynas ir Jėzuitų vienuolynas. Dominikonų vienuolynas Merkinėj iš vis buvo vienas seniausių vienuolynų visoje Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Jėzuitų rezidencija, parapinė bažnyčia, kuri iki šiol yra išlikus Merkinėj, yra iš vis net be abejonės seniausia pietų Lietuvos bažnyčia, kurią dar dabar galima apžiūrėti, kurioje lankėsi valdovai keliaudami. Pavyzdžiui, didžiuojasi tokiu faktu, kad pavyzdžiui, netgi Jogaila, būdamas Merkinėj, suteikė Vilniaus miestui Magdeburgo teisės. Kuo nėra iš tikrųjų įdomi, tai būtent savo pirmiausia architektūra, dailės paminklais. Pačioj bažnyčioje galima aptikti ne vieną dailės kūrinį, kuris, pavyzdžiui, yra patekęs iš kitų bažnyčių čia stovėjus. Reikia žinoti iš esmės kontekstą ir tu netgi gali atsekti, pavyzdžiui, kur koks paveikslas yra iš pavyzdžiui, Dominikonų bažnyčias arba, pavyzdžiui, net tokių įdomių dalykų, kaip, pavyzdžiui, Merkinės seniūnų dovanos, netgi valdovo turbūt dovanos. Tai Merkinėje yra ypatingas turbūt paveikslas, tai yra Dievo motinos, Čenstakavos Dievo motinos paveikslo kopija, tai datuojamas galbūt netgi 16 amžiaus pabaiga ir 17 amžiaus pradžia. Nu, tai yra tikrai ypatingi dalykai. Žinome, kad prieš karą didžiąją dalį, bene 80% Merkinės gyventojų sudarė žydai. Akivaizdu, kad miestelis karo metais buvo praktiškai sulygintas su žeme, didžiąją dalimi, ar ne? Kaip iki šių dienų pasikeitė Merkinė? Koks dabar yra paveikslas? Kaip vyko tas visas virsmas nuo karo iki dabarties? Prieškario Merkinė tai yra normalus, tankiai, krautuvėm įvairiom, vienas šalia kito pastatais esančiais mūriniais pastatais užstatytas miestelis, kuris realiai turėjo senamestį. Iš esmės tai buvo senamestis, netgi tarpukario spaudoje teko rasti, kad kai kur rašo, kad Merkinė kažko net primena kokius tai Varšuvo žydų kvartalus. Nu tokie siauri praėjimai, kažkokie namukai. Viso to neliko per karą. Visiškai miestelis 2 kartus subombarduotas, visi griuvėsiai buvo iš esmės pašalinti ir tas toks pokytis, jis iš tikrųjų, kai pradė gilintis, tai supranti, kokio tai masto katastrofa buvo. To žydų žudynės, kurios čia įvyko 41 metais, kada prasidėjo vokiečių okupacija, tai iš esmės Merkinės sunaikino, ją ištrynė iš vis nuo žemės paviršiaus su visais pastatais ir su visais žmonėmis. Tai mes šiandien Merkinėj turim tikrųjų gyventojų tik keletą iš esmės šeimų. Tai kodėl Merkinė yra iš tikrųjų urbanistinis paminklas, tai va būtent vienas iš tų dalykų, tai yra gatvių tinklas. Ir jeigu mes pasivaikščiosim po Merkinę, po tą miestelį, tai mes iki šiol rasim tos skersgatvius, kažkokias kreivas gatves, nėra aiškios schemos gatvių tinklo. O kodėl taip yra? Nes iš esmės Merkinės pats planas yra susiformavęs dar 16 amžiui. Ir niekada jis realiai nekito. Ir tos gatvės yra tokio savotiško savaiminio planavimas reliktas. Tai mes tokį va patį dalyką aptinkame, pavyzdžiui, Vilniaus senamiestį. Ką mes dar Merkinės teritorijoje turim, tai tuo yra įdomi Merkinės tilto istorija iš tikrųjų. Tai gal net ne vizualiai tai, ką mes šiandien jame matome, kokiomis istorijomis yra apipintas. Gal prieš metus laiko tiesiog atėjo vienas vietinis žmogus. Ir sako, pas mane yra kažkokia plokšta namie, ta prasme, kažkokia įdomi užrašo, kažkur prie traktoriaus padėta, sako, senelis turėjo, nuvažiavom, pasižiūrėjom, kasgi tai yra, ir, matosi gotiškas šriftas ir panašiai. Po to, kai įsivertėm, tą tekstą parašyta, kad tai yra princo Joachimo tiltas, princ Joachim Brücke. Parašyta statybos data, pirmas pasaulinis karas. Na ir susuvedėm po to galų gale į tai, kadgi pasirodo, Merkinės tiltas ir yra. Pirmiausia, aišku, jis buvo pastatytas caro laikais, sudegęs, būtent dar pirmo pasaulio karo metais. Ir po to tie vokiečiai tą tiltą atstatinėjo. Ir iš esmės ta tilto forma ir yra išlikusi iki šių laikų, bent jau daugiau mažiau. Tai greičiausiai ten ir buvo, tai įmontuota lenta princo Joachimo garbi. Princas Joachimas buvo Kaiserio Wilhelmo antrojo sūnus. Tai Merkinės tiltas turėjo princo Joachimo vardą. Toks labai įdomus dalykas. Tas tiltas buvo tvarkomas ar tarpukario laikotarpiu ir būtent visa ta tilto konstrukcija antro pasaulinio karo metais irgi buvo iš esmės išsprogdinta. Liko tilto tie taurai, bikai mes juos vadinam, net nežinau, konstrukcijos, kurios remia tą tiltą, tas metalinės konstrukcijas iš vandens. Bet tai, didžioji ironija, kad patys vokiečiai ir susprogdino. Nu taip.
Taip, beje, Merkinės stulpas, net ne vienas stulpas, mes iš esmės turim išlikusius du stulpus. Vienas yra nutolęs į šiaurę nuo Merkinės centro, kitas yra prie Vilniaus gatvės, senojo Vilniaus kelio. Jie žymi iš tikrųjų Magdeburginę epochą, miesto Magdeburginę epochą yra daug spėliojimų iš tikrųjų, ar tai stulpai, kurie žymi miesto senasias ribas, ar kažkokie tai yra kaip ir savotiškų kažkokių susikirtimo kelių vieta žymintis taškai. Bet iš tikrųjų, bet kokiu atveju, bent jau šiaurė nutolęs stulpas, tiesiog Merkinės stulpas, jis yra iš tokio pobūdžio kaip paminklas, yra išlygęs tikrai seniausias Lietuvoje, turintis renesansinės formas. O kitas stulpas, kuris esantis prie Vilniaus gatvės, jis yra atnaujintas 18 amžiaus pabaigoje ir bent jau iš dalies išlaikęs tą formą iki šių laikų. Šitie stulpai tikrai yra labai svarbus ir įdomus Merkinės pačioj miesto istorija, bet iš vis netgi žiūrint į bendrai Lietuvos miesto istoriją, nes tokių dalykų mes tiesiog kitur Lietuvoje neturim. Tikrai ypatingai reikšmingus dalykus, tai tos senosios žydų kapinės. Merkiniai žydų kapinės yra išlikusios trečios pagal dydį Lietuvoje. Tai yra tų kapinių ir buvo ir daugiau ir įvairių. Tos kapinės yra toks įspūdingas dalykas, nes tu eini per tokį tarsi mirusį pasaulį, man pavyzdžiui, nuo vaikystės darydavo labai didelį įspūdį, nes tu eini, tai yra ankapiai, tiek mini ankapiai ir tu nesupranti, kas parašyti. Ir kad tu tą suprastum, tavo būtent žydiška istorija, tai mes informacijos labai daug neturim, nes nėra kas tęsia tą istoriją, kas ją perpasakoja. Šiuo pokalbio metu aptarėm labai daug dalykų, kurie susiję su Merkinės miesteliu. Ar yra dar kažkoks kampas, iš kurio mes nepažvelgėm į Merkinę, ką žmonės būtinai turėtų čia pamatyti? Kuo tu čia daugiau praleidi laiko, jinai kažkaip tave pradeda įtraukti. Ir iš tikrųjų, čia, kurie yra atsikėlę žmonės, lygiai taip pat mano tėvai yra atsikėlę. Čia nėra taip, kad yra kažkoks testinumas. Vienas toks irgi taškų kažkaip tampriai susijęs su Merkinė, kaip ir Panemunės gyvenvietė, ir istoriškai nuo pačių praktiškai, bent jau rašytinių šaltinių laikų yra tokia tikrai labai ypatinga vieta, tai yra Liškiava. Liškiava yra pirmiausia, galbūt netgi traukiant į dėmesį žmonės ne tik dėl istorijos, bet irgi lygiai taip pat kaip Merkinė dėl savo gamtos, dėl savo to apylinkių grožio, dėl to paties piliakalnio, kuris yra ypatingai gražus, bet ypatingą svarbą turi ir vizualiai, kada tu atvažiuoji į Liškiavą, tai yra būtent Liškiavos Dominikonų vienuolynas su bažnyčia. Tas pats vienuolynas ir bažnyčia iš tikrųjų architektūriškai patys yra labai vertingi, baroko iš esmės paminklas, susišaukia iš tikrųjų tarp to piliakalnio, kur ten yra išlikę tam tikro nebaigtos statyti pilies liekanos, to alkakalnio vadinamo ir būtent tokie keli dėmenys. Tos Liškiavos tikrai yra labai ypatingi ir verti dėmesio ir tikrai rekomenduočiau nuvažiuoti ir pasižiūrėti ir pamatyti. Dėl pačios pilies yra toks įdomus dalykas. Pats Liškiavos piliakalnis yra įsidėstęs, kaip bebūtų keista, labai didžioji dalis Lietuvos piliakalnių jie yra įsidėstę dešiniam Nemuno krante. Liškiava yra įsidėsčius kairiam Nemuno krante. Ir tai yra pakankamai retas dalykas Lietuvoje. Tu gali užlipti, pamatyti to, va, būtent nebaigtą statyti pilies bokšto liekanas. Ir šalia visai yra irgi toks net iš tos statybos istorijos įdomus dalykas, kad yra bokštas. Ir šalia visai to bokšto yra iškasta didžiulė dobė piliakalnė. Tiesiog kito bokšto statymui skirta vieta. Ir tu taip pat ten ir toks tikrai įdomus dalykas. Ačiū, Žygimantai, už pokalbį. Išties įdomus pasakojimas apie miestelį, kuris yra šiek tiek, Dzūkijoje galbūt labai žinomas toks, ar ne, bet likusio Lietuvos dalykas toks yra šiek tiek primirštas. Aš nemanau, kad primirštas. Aš jau nebemanau. Aš tikiuosi, kad aš klystu. Aš tikiuosi, kad jūs klystat. Bent jau per ateinančius keletą metų, aš manau, kad Merkinė nebebus tai, kad mes kalbėsim apie daugiau apie praeitį, dabar mes apie praeitį mes kalbėsim visada, bet ir apie dabartį ir apie ateitį lygiai taip pat bus labai daug kalbama, nes Merkinė auga, vystosi ir niekas nestovi vietoj. Geriau šito pokalbio ir nebuvo galima užbaigti. Ačiū labai. Gerai. Taigi pasikalbėjome apie Merkinę, tačiau neatsiejama Dzūkijos dalis yra fantastiško grožio gamta ir apie ją man šį kartą papasakos Mindaugas Lapelė, Dzūkijos nacionalinio parko gamtininkas. Sveiki, Mindaugai. Labą dieną. Kuo fantastiška yra Dzūkijos gamta, nes neslėpsiu, kiekvieną vasarą aš, širdis šaukia čia atlėkti. Todėl, kad tai yra tikrai išskirtinis regionas. Ir netgi Lietuvai išskirtinis, ir net, sakysim, kokiam Alytaus gyventojams. Didžiausias išskirtinumas, sakysim, tai, kad
labai įvairi, nes yra Dzūkų aukštumos, yra dar dalis Varėnos rajono, visas kampas rytinis, kur aplamai ledynas nelietęs. O didžiausia dalį užima Dainavos smėlėtoji lyguma ir va už tai ta tokia įvairovė ir ta įvairovė sujungia dar gausybę upę. Vat vienas nacionaliniam parke yra 36 upės ir upeliai. Nors svarbiausia Nemunas yra. Ateina rūšis iš pietryčių Europos, ateina, reiškia, iš Ukrainos, Baltarusijos ir susitinka su rūšim, kurios čia pasiliko po ledynmečio ir Dzūkijos pelkėse ir šaltose upėse gyvena. Tai gamtininkam tai čia yra visa mega. O įdomiausias yra kraštas, tai ko gero man tai yra Dainavos smėlėtoji lyguma. Kaip aš sakau, didžiulė smėlio dėžė, kur gyvena ir žaidžia ir miršta Dzūkai. Didžiuliai plotai tarp Varėnos ir Druskininkų. Toksai smėlynai, kur 25-30 metrų netgi smėlio. Ir va ta smėlėtoji lyguma lemia ir labai didelė dalim šito krašto visą gyvenimą ir ypatybę. Ir kas įdomiausia, kad va, visi tie, reiškia, ir gamtiniai, ir kultūriniai dalykai, jie būtent toj merkiniai ir susijungdavo, suėdavo vieną mazgą. Tai va ta smėlėta lyguma, tai va, jeigu man reikėtų apibūtinti Dzūkiją keturiom kokiom frazėm, tai sakyčiau, reiškia, smėlynai, ir tas puikiai matosi, va, skardžiuose ypatingai yra Ūlos upės skardžiai, grūdo irgi, bet ir kai kurie skardžiai, kaip man čia geresti, yra gamtos paminklo netgi paskelbti, kur tiesiog smėlio sienos. Ir tas smėlis yra ten susiklostę, taip yra, reiškia, tiesiog tas smėlio tos skardžiai, jie tiesiog kaip knyga yra. Ir už tai ten nerekomenduojama, reiškia, šitas užpakalių šliuoštai nuo jų, už tai, kad tai ten kiekvienas centimetras ir metras liūdė krašto istoriją, tai susiklostė visas tas. Kas ant tų smėlynų gali aukti? Miškai, grikiai, bulvės ir tai ne visur. Aš kai pradėjau gyventi Marcinkonyse, buvo nustebimas, kad vietiniai Dzūkai pirkdavo bulvės, nes neužtekdavo, reiškia, savų. Ir toliau, reiškia, po tų miškų dar kas yra šaltos raunios upės. Čia atplaukdavo 40% į Merkio baseiną, atplaukdavo į Merkinę ir paskui pasklisdavo po Dzūkijos upelius 40% Lietuvos lašišų ir šlakių. Kol nebuvo, reiškia, pastatyta Kaune elektrinė, neužtvėrė to kelio. Tai va čia yra šaltos, skaidrios upės, o kodėl skaidrios? Už tai, kad daug šaltinių. Ir vienas iš žymiausių tokių šaltinių, tai va yra būtent prie Ūlos, yra tarp šitas, yra šitas Armančių girės ir Žiūrų kaimo, tai yra Ūlos akis. Tai vadinamas toks net gydomas, labai toks kaip ežeriukas, iš kurio dugne reiškia vyksta kaip tokie kaip geizerė, kaip Islandija, vanduo konkuliuoja. Ir taip pat ten kokių 15 cm, gal 20 gylis, bet dar jeigu taip pažiūrėti, ten netikras tas dugnas, o tikras dugnas apie 1,5 metro gylyje. Ir tie šaltiniai labai įvairūs, gali iš po kelmo tekėti kaip upelis, gali visų šlaitų tekėti pasisklydęs, kaip yra marginis prie Bobos daržo šaltinio. Irgi gamtos paminklas yra skroblaus ištakos. Ir Dzūkija yra skirtinis kraštas Šilų Dzūkija, kad jeigu kitur vaikus arba gandrai atneša, arba kokus pasiranda, tai vat Marginės ir kituose kaimuose Dubičiuose yra užrašyta, kad vaikus bobulą iš šaltinio išima. Kai jau reikia, nueina tenai, tokie bobutė speciali, paprašo juos ir tada ištraukia iš to šaltinio. Tai vat čia yra tas išskirtinumas. Ir vat už tai tie dalykai visi reiškia ir tas pats Marginės, tos skroblaus ištakos Marginės ir tas šaltinis reiškia Ūlos akies, vėlgi, tai jie tokie apipinti legendom ir aplamai, reiškia, apie Ūlos akį, tai šnekama, kad ten buvo didžiulis, kaip sakyti, šaltinis tenai, ir impuolė jaucis ir paskui išplaukė daugų ežeran. Na, tai įsivaizduokite, reiškia, kur daugai, kur dėvo visokių tokių legendų. Ir už tai visi tie kaimai, vat, kurie kūrėsi, reiškia, toj smėlėtoj lygumoje, tai įsivaizduokite, tai yra toks unikalus Europai kultūrinis kraštovaizdis, nes Europoje tai visur kultūrinis kraštovaizdis, tai yra daugiausiai tai yra žemės ūkio teritorijos, Alpių, kalnai, ten karvutės, milkos, ten varpeliai, tarp kitko su tokiais pat varpeliais, Martinkonių karvės, Musteikos, tik mediniais, nemetaliniais irgi miškuose ganydavosi. Tai va, yra tokio asociacija. Ir šveicaras vienas Martinkonys, kai pamatė, reiškia, tokia formelė sviestui ruošti, sako, oi, pas mano mama Šiaurės Italijoje tokia pati. Bet tenais laikais jie tikrai nerengdavo, kai dar madinga sakyti workshopų, seminarų, kaip daryti ten tas visokias tokius daiktus. Va. Gamtos nulemtas gyvenimas ir jie gyveno iš miško. Būdavo praeity, tai buvo dar yra medžio anglies degimas, geležies lydimas, aišku, medžioklės, medienos kirtimas, skrybavimas, sugavimas, o žemės ūkis buvo tik dėl savęs. O tas, kai dirbė miške daugiausiai įdavo žiemą, jie turėdavo daugiau laisvo laiko. Nes už tai, kad yra reiškia, šitas laukai maži, ganyklos mažos, tiesa, gyvulių laikydavo nemažai, nes jeigu didelė šeima, tai vienos karvės pieno neužtekdavo, reiškia. Tai šeima laikydavo 2-3 karvės, nes ten primilžiai būdavo labai simboliniai tokie ir už tai, reiškia, tas gyvenimas. Bet jie už tai turėjo to, kaip
mažai to žemės ūkio, jau štai turėjo to laiko bendravimą. Jau štai tokie dzūkai ir yra Gintaras Beresnevičius, šviesios atminties šitas mokslininkas sakydavo, kad dzūkai yra Lietuvos italai. Va, jie tikrai atviresni daug, jie iš karto su tavim bendrauja. Čia va, yra didžiulis turtas šito krašto, didžiulis paveldas, ne gamtos, kultūros tie objektai, bet žmonės. Nes jie reiškia, tave sutinki ir tau viską iš karto įsipasakos. Kitur Lietuvoje gal biškai reikia laiko daugiau tą žmogų prisijaukinti, o čia va šit. Ir va, kūrėsi tie kaimai. Ir dauguma tų kaimų, va, sakysim, kur dabar yra šitas Zervynos, kur daug to etnokultūrinio paveldo, ir Lynežeris, ir Musteika tokia. Tai dauguma tų kaimų tai buvo miškininkų kaimai. Faktiškai buvo ir Zervynose girininkyje, buvo ir Musteikoje girininkyje. Kažkada tai žmonės, kurie ten gyveno, jie turėjo savo žemės ūkį, bet jie prižiūrėdavo tuos miškus ir tai tęsėsi šimtus metų. Ir dabar praktiškai irgi pagrindinis jų pajamos ir pelnas tų žmonių, tai irgi miškai yra. O kuris iš jų, iš tų kaimų jums yra mieliausias? Garsiausias tai yra Zervynų kaimas. Nu, ten infarktas filmuotas ir niekas nenorėjo mirti. Ir tikrai tos gražius architektūras, bet jame, kaip sakyti, daugiau vasarotų ir mažiau vietos gyventojų ir toksai gestantis kaimas. Aplamai tai yra, Dzūkija dabar pats laikas važiuoti, nes dar vis tiek ta dvasia likusi senoja. Aš nesakau, kad Dzūkija bus blogesnė, kur dabar ateina, bet jinai bus jau kitokia. Bet man tai mieliausias yra Musteikos kaimas, kuris yra irgi labai tradicinė graži architektūra, labai aktyvi iniciatyvi bendruomenė. Ir ten va toks naujas fenomenas, kaip naujieji tie vietiniai, kaip sako dzūkai, sako užeiviai. Šiaip tu gali gyventi ir 20 metų, ir 30, vis tiek užeivis, reiškia atėjęs iš kitur. Bet va ten tokie užeiviai, kurie ateina ne su savo, kurie stengiasi tą ir tą modernumą suderinti su tradicijom, kurie labai stengiasi taip į tą kaimo bendruomenę įsipaišyti. Nemokinti ten jų, neaiškinti kaip daryti, bet tiesiog įsipaišyti ir gyventi, reiškia tą panašų gyvenimą. Lynežeris irgi įdomus tuo, kad nu, jisai faktiškai ten šiaurinis Čepkelių raisto pakraštys. Ir faktiškai visas tas vanduo iš Čepkelių, dalis to vandens, subėga, reiškia, būtent per ten lynų, per Vapeklos upelį, pro Lynežerį, paskui jūlą teka. Tai ten toks irgi ir šitas labai įdomus kaimas, kur žmonės tiesiog labai susiję su tais miškais, su tais vagrybavimais, uogavimais. Ir vat kas labai įdomu, tuose kaimuose yra aplamai Dzūkijai. Dzūkai neturi pavadinimo vietiniai tai visai giriai. Mes sakom Dainavos giria, Druskininkų, Varėnos miškai, o iš tikro tai yra, kaip čia pasakius, kiekviena laukymė, kiekvienas jų pievos vingis prie upės turi savo pavadinimą, nes tai jų kosmosas, jie čia vietoj va. O ten kas, tas visas miškas didelis tol, jį niekada nerūpėjo. Ir už tai iš vieno kaimo gali tai vadinti, iš kito kitaip, nes svarbu kas apie tave. Tai va šitas dalykas ir už tai tas ir jaučiasi labai. Mindaugai senas nuvalkytas posakis, jei ne grybų ir ne uogos, dzūkų mergos būtų nuogos, kiek racijos yra šitam pasakyme? Racijos daug, bet visi atsimena tik kaip sakyt, vieną pasmelį, kadangi ten mergos nuogos. O dar sako, jei ne grikiai ir ne... Dar ir bernai buvo nuogi. Jei ne grikiai ir ne lyšiai, dzūkų šitas gruntų bernai būtų nuplyši. Ir ne dzūkų mergos nuogos, o šilų mergos nuogos. Tai yra visai pydavos. Ena pusė Nemuno, tai yra šitas kairysis krantas. Ten jau link Liškiavos, va ten geresnė žemės, tai jie gyveno į žemės ūkio daugiau, link šitas, link Varyt ar Varėnos, čia va Marcinkonių, va visą šitą pusę. Tai jie iš tikro grybai uogos ir ypatingai tai jie atsirado po to, kai buvo nutiestas geležinkelis Peterburgas Varšuva, kai pradėjo pirkti, supirkinėti pirkliai. Bet šitas kraštas garsėjo dar kitais dalykais, tai yra šitas kraštas garsėjo to, kad čia buvo lygiausiai išliko Marcinkonių krašte, va tos šilų dzūkose, reiškia Musteikoje, išliko drevinė bitininkystė. Drevinė bitininkystė, jinai paplitusi buvo Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Lenkijos karalystė, ir tai buvo tuo laiku, tai aš visą laiką galvodavau, kad tai yra, nu, medus svarbu, nes cukraus nebuvo, jokių čia dar Amerika gal net netrasta buvo, ir cukranendrių nebuvo, ir cukraus, bet pasirodo vaškas. Vaškas buvo strateginė žaliava, naudoja nuo varpų iki pabūklų liejimo vašką. Ir už tai reiškia šitas kraštas garsėjo tą drevinę bitininkystę ir ilgiausiai jinai čia išliko. Pernai buvo įtrauktas, reiškia, nekilnojimo kultūros vertybių sąvadą, nes yra ne tik tai gamtos paminklai tokie kaip stovintis ar tenai kokie ar kultūros. Įtraukta, reiškia, drevinė bitininkystė ir grybavimas. Aišku, grybavimas tai yra neatskiriama šito krašto vat, žmonių gyvenimo dalis, bet grybavimas ne tik, kad vat, nueit ir pasirinktų grybų. Nes čia grybavimas, tai čia viskas susiję, ir visokios ir tradicijos, ir papročiai, ir netgi tai būdavo, kad net toj pačioj šeimoj,
toj pačioj šeimoj atskiri šeimos nariai turėjo savo grybijas ir nelabai rodydavo. Ir už tai prašyti, reiškia, vietinio dzūko, kad reiškia, šitą parodytų, reiškia, kur grybai dyksta, jis save atves į mišką, sakys, nu va čia aplinkui ir pats dings tuo metu. Ir jisai susitiks po poros valandų, pas jūs bus ant krepšio dugno, pasipilnas krepšys, bet jis nieko nemeluoja. Jis atvedė į vietą, kur grybai vyksta, bet reikia jį yra, tai bet reikia mokėti susirinkti. Va, bet vat, grybai tai yra taip, grybai yra išskirtinumas šito krašto. Ačiū labai, Mindaugai, už pasakojimą. Prašau. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas.